Sveiki. Ką šią savaitę įdomaus Briuselyje, Europoje ir Lietuvoje? Jau mes mėnesį vėluojame. Neturime naujosios komisijos. Šią savaitę ponia van der Leyen atėjo į mūsų grupę, Renew Europe grupę, dar kartą prisistatyti, papasakoti, ką jinai ketina pakeisti, galbūt lyginant su tuo, dėl ko buvo kritikuota ir kaip jinai apskritai tikisi, kad jos komisija pradės darbą. Priminsiu, kad dar šiai dienai mes neturime paskirtų Prancūzijos, Vengrijos ir Rumunijos komisarų. Ponia van der Leyen panašu, kad jau yra, kaip sakant, atsisėdusi į valdžios postą. Bet nebūtinai pakilusi ir atitrūkusi nuo žmonių. Jos kalba buvo pakankamai įtikinanti ir argumentuota. Bet štai vat su komisarais nežinau, kaip bus. Šiandien ketvirtadienį visi trys turi praeiti klausimus atitinkamuose komitetuose. Aš dalyvau užsienio reikalų komiteto klausimuose ir pona Oliverį Valhei mes klausinėjame beveik 3 valandas. Ką aš galiu pasakyti? Na, jis yra biurokratas. Jis nėra politikas. Jis atrodytų turi ir tikrai turi glaudžių ryšių su ponu Orbanu, kurio požiūris į Europą mums yra nepriimtinas, bet jis gynėsi, jis nekomentavo tų dalykų, bet neįtikino mūsų. Dėl rytų partnerystės ir plėtros jisai buvo galbūt aiškesnis, bet nepasakyčiau, kad turintis ypatingą viziją. Parašyčiau jam silpną vidurkį. Toks mano yra įvertinimas. Dėl kitų dviejų nežinau, kaip dar praeis klausimus. Viskas yra pakibę, vyksta politinė kova tarp politinių grupių. Ir tai žinoma blogai. Mums tinksta iš akiračio apskritai Europos prioritetai. O jų yra daug. Šią savaitę Briuselyje teisės komitete buvo diskusija apie Rusijos persekiojimus Lietuvos teisėjus ir prokurorus. Tai yra dar vienas pavyzdys, kada mes norime solidarumo, mes jį gauname. Žinau, kad visos grupės pasisakė, kad tai nėra Lietuvos problema arba viena tik tai užduotis, tai yra Europos, visos Europos pozicijos reikalas. Kada mums reikia, mes pradedam judėti. Su Astravu mes to nepadarėme. Aš galiu jums patvirtinti, kad štai po savo vizito Berlyne daugelis aukštų pareigūnų pirmą kartą iš esmės išgirdo apie Astravą. Mes nesam suformulavę lietuviškos linijos, lietuviškos pozicijos. Blogai. Todėl, kad nesprendžiame pagrindinių mums egzistencinių strateginių klausimų. Šį savaitgalį būsiu Londone, kur vėl tęsiu pokalbį su britų pareigūnais ir politikais apie rytų partnerystę. Mums labai svarbu, nes artėja peržiūra. O taip pat susitiksiu su Magnitskio sąrašo ir apskritai tos politikos remėjais, nes tie, kurie pažeidinėja žmogaus teisės, tie, kurie vagia pinigus, jie negali patekti į Europą. Tokia turi būti mūsų pozicija. Ir pabandysiu įtikinti britus. Nors jie, tiesą sakant, tokį įstatymą jau turi ir yra mūsų partneriai šitoje srityje, bet galbūt galim padaryti daugiau kitur. Linkiu Jums gero ir, žinoma, nelietingo savaitgalio. Iki.